kaip galvytėm? Daugiau galima? Galima. Kaip pristatinėti varžovų nereikia, visi žinom, tai ką komanda. Tikrai įspūdinga turi sudėtis, įspūdingi žaidėjai ir trenerių kolektyvas yra surinktas labai geras, tai tikrai ta komanda yra solidi ir žaidžia tikrai labai gerai, tiek polime, tiek pastarojo metu ir gynybai, dėl to ir rezultatai pačios geri. Laimėjo paskutinės rungtynės išvykoje, tikrai komanda jaučiasi puikiai ir tikrai mums bus gan sunku žaidžiant pas juos. Ką iš lyderių galėtumėt įsitikti komandas? Ten visa komanda žaidžia nuostabiai, tikrai visi žaidėjai, bet yra gal daugiau akcentuoti Sonis Jimsas, Kaudokyčius, Kaudokyčius, ant kurių daugiau pasakyta žaidimas, daugiau žiūriniai ant jų ir jie tą rezultatą daugiausiai ir daro. Didžiausias tikslas prieš juos įsigyti. Kaip žadate kovoti prieš aukštų ūgį su Nando Krističiu ir Aleksandro Kauno? Turime su savo planu, esam numatę, kaip dengtis. Tikitės tikriausiai, kad pasakysiu, bet nelabai. Aš jums išduosiu dabar. Ir mes, aišku, šiuo metu yra gal sunku padėtis, nes ir Vytenis Lipkevičius yra traumuotas, ir pasipildė traumuotų žaidėjų skaičių, dabar yra neturi traumuoti, tai sakyčiau, mums tikrai ne į naudą, bet mes važiuojam tikrai kovoti ir norim daug ką pagerinti, nes pastaruoju metu tikrai mes kažkiek praradom agresyvumą, gynyboj, polim irgi jo trūksta. Pataikymo procentas yra sumažėję žymiai, negu žaidėmės šešėlių, tai mums daug ką reikia pagerinti ir grįžti prie savo rodiklių, norint gerai sužaisti ir turėti žymybę laimėti. Ar turi kažkas neįgiamas į to, kas tik, kad jau antrą savaitę turi trapti tą saugelę? Aišku, tos rungtynės visada reikalingi. Stengiamės kažką turėti per treniruotės, kažką panašaus sukur, bet tai yra važyvos, yra važyvos. Ir nieko, ką mes kaip yra, taip yra. Mes laukia prieš akėje daug rungtynių, vieną po kitos, grįžtant, tikrai Nevėžis, grįžtant vėl Eurolygą ir vėl taip toliau, čia bus dabar priekyje, mano daug tikrai važyvų ir jų užteks.